Atvažiavau, prisičekinau. Čia matai, nuvažiavau ten, kur mašinas. Geziuks išlinda, sako, tau ne čia, sako, tau į keleivių terminalą, nes čia Stena Line, matai, jie keleivius kelia. Ir gali kažkuom ateiti, jeigu nori čia. Dabar laukiu. Da 2 valandas man iki kelto, tai čia dabar kažką reiks veikti. Teliką pasižiūrėti. You're the bike, yeah? Just follow me. Nu, aš jau kelte. Dviračius tai ten taip normaliai į kamurkę pastatėm. Žodžiu, su dviračiais čia biškai problema, būtų geriau čia kur nors buvę pririšt, va čia kažkur tai, negu toj kamurkiai. Ten sakau, aš nekišiu, sakau, ten ratą į tą, kur tie tokie padaryti, ten ratą įkiš, nesąmonė kažkokia tenai, sakau, man stabdžius diskinius sutraiškis, iš vis ratas suplėškis. Nu, eina į viršų dabar. Viskas, laivė. Pasikroviau save į laivą. Tai aš vakar, ta prasme, šią naktį, tai aš nakvojau va ten, va, kur va tas, nežinau, va ten matos toksai kaminėlis išlindęs, va tenai prie tą pravažiavau šiandien. Ir iš anos pusės filmavau da iš ryto šitą visą įlangą, mačiau, kai kels kelias. Dabar išvykstu iš čia ir išvykstu iš Škotijos į Airijos salą. Iš vienos salos didesnės Didžiosios Britanijos į Airijos salą. Da fūras važiuoji, tai da jau greitai plauksim. Pusę valandos, kol sulaukiau eilės, didžiausia buvo, tai dabar nebesiėmiau fish and chipso, pasiėmiau jautienos burgerį. Jau toks nemažas, nu turėtų būti už 15 svarų normalus, kaip laivė, tai šiaip normalus, labai, tikrai pavalgysiu. Man jau valandžiukė belika plaukti, o eilės pusę valandos pralaukiau, da tenai pasivalgti, o tą deką dabar viskas, toj pavalgau jau galėsiu eiti kažkur vėl, laukti krantą jau artėjančią.
ką, viskas išsitekėlė užkelta. Aš jau Šiaurės Airijai. Dar kitoj saloj dabar. Nu ir viskas, dabar iš to Belfastą neždinsiuos kuo greičiau. Nu kaip neždinsiuos, važiuosiu pagal maršrutą. Ten mačiau maršruts pagal kanalą ar pagal upę bus. Tai gerai, nebus jokių kalnų pakalnių, jokių šviesoforų. Gal nebus sunku, tikiuosi. Nu įvažiuoju, kiek šiandien nuvažiuosiu, jau tiek nežinau, nei kur nakvosiu, da sugalvosiu pakeliui da. Dabar noriu iš miesto išvažiuoti. Viskas, palieku kanalą. Buvo puiku važiuoti 30 km pagal kanalą. Taip, takelio asfaltuotų, tokių gerų. Jokių tenai tokių nesąmonių, kai buvo kaip Birminghame, ten vieni tokie tilteliai. Čia tiesus, ramus taks. Super buvo. Dabar jau nežinau, kur aš čia važiuosiu, kažkokiais tai kaimo keliukais, matau, vinguriuosiu, belia kaip jau dabar. Nu nieka. 3 kilų vis tiek pravažiavau labai puikiai. Sustojau kavos pertraukėliai degaliniai. Tai kavos pasiėmiau, keksiukų. Tai dabar nežinau, aš kur minu iš viso. Šiam kilometrų numyniau. Dar nesugalvoju, iš viso kažkur, kaip kelionės pradžioj, tai pabaigoj čia mėgosiu, toj kažkur krūmose kažkokiuose, kažkur tai įlysiu turbūt. Nes net nežiūrėjau tų kempingų, net nenoriu nervuotis, kad ten man išsukti iš kelio reikės kažkur važiuosiu, da kažkiek nuvažiuosiu. Norėjau šiaip tai tą visą 230 km man nuo Belfastą iki savo kelionės tikslą, tai yra 230, tai išdalinsiu į 3 dienas. Tai va šiandien kiek nuvažiuosiu, rytoj į dar 1 dieną. Tai va šiandien kažkaip panašiai vat, numinsiu 60 numinių, daug iki 10 numinsiu, jeigu būtų gerai, gal dar daugiau, būtų visai neblogai. Tai va, biškai, degalinę dar radau gerai, kad paskutinę turbūt daugiau nebebus, čia netyčia. Tuoj pavalgysiu, biškai užkasiu, važiuosiu dar ir kažkur stosiu, kažkur pakrūmy turbūt. Nuo degalinės kokius 3 km nuvažiavau, viečikę radau, žolė ką tik nupjauta. Nu, žodžiu, nenormaliai gerą vietą. Sakau, ką čia reikia važiuoti toliau. Da, važiuoju toliau už 5 km nuo degalinės. Vėl viečikę. Super. Galvoju, ne, da mažai. Pavažiuosiu da 5 mažiausiai. Da 5 pavažiavau. Tai prasidėjo tokie krūmynai. Visokie, nu ne tokie, bet ten da panašus. Paskui karvynai, avynai, nu karvynai daugiausia. Vienoj pusėj kanalas, kur nepereisi tenai, kur norėtum prie miškiuką, kur nors gal ten vieta atsirastų visai neblogų tenai gal. Be šansų, o čia arba pelkynai, arba ten karvių pridirbta prie belę kaip ten ir tu. Nežinau, dabar važiuoju, jau dabar, nežinau kiek nuvažiavau, 20 km nuo degalinės. Dabar reikia žiūrėti tikrai, bet kad dabar nieko nebėra. Dabar jau dzin būtų, ten tuos, kur geras buvo, jau man per daug geras jau dabar žiūrėsiu, kad tik belė kokia būtų vieta.
Važiavau, persigalvojau dabar. Dabar 3 dienas man dalint nebeapsimoktos kelionės. Dabar kažkur pasilikti čia neapsimok tada, rytoj bus daug kilometrų. Tai tada šiandien reikia dar paminti, kad rytoj davažiuoti iki pusėserės. Aha, gerai. Minu da, vis tiek šviesu, gers oras, galiu minti. Jėgų da turiu pilną. Gavau į miestą Newry. Čia dar Šiaurės Airijos miestas. Bet jau paskutinis didelis Šiaurės Airijos miestas. Jeigu norėsiu, tai aš šiandien išvažiuosiu į Šiaurės Airijas. Atvažiuosiu į Republic of Ireland. Airijos Respublika. Nu ką, užsispyriau, vis tiek padariau savo. Pasiekiau Airijos Respubliką. Čia Šiaurės Airija toj pusėje va. O čia jau normali Airijos Respublika. Jau kilometrai per valandą, nebe mylias. Viskas, dabar galiu normaliai, kilometrais rašys greitį, viską. Ta prasme, ne greitį, o kilometrais rašys atstumus jau normaliai, dabar nebe myliom, nebereiks persivartinėti. Ir viskas, jau eurasikai čia bus nebe svarai. Viskas, pasiekiau Airijos Respubliką, ura. Dabar viskas, dabar dar kažkiek sugalvosiu, kiek numinti. Ir dar kažkiek biškai reikia pavaksuoti. Rodau, iki kur atminkesinau. Iki pievas. Čia kelis va šalia ein. Visai šalia. O čia pieva. Nenušienauta, bet nors tokia negrumstų nėra, normali tokia. Lyt pradėjo purkšt taip, načert. Būčiau biškį dar pavažiavęs, gal dar šviesų yra, bet gerai, viskas, būčiau vėl prisidirbęs, gal paskui būčiau neberadęs, kur vėl gerai, viskas. Einu kažką valgyti, bandyti, kažką žiūrėti. 48 kelionės dieną, palieku savo nakvynės vietą, o tokioj pievoj miegojau. Sraigių prilinda, pilna palapinė, tų tokių belekiek. Dar žiūriu, paskui vištas čia rytą tie nams šalia gyvenams yra. Nu ką, vakar 135 numyniau, tai šiandien lika 110 kažkur bendroj sumoj. Į pirmą važiuosiu iki Dubliną. Tai dar prieš tai toks miestelis bus Drogheda. Paskui Dublins centrą biškį pravažiuosiu, ten paskui važiuosiu pajūriu pro Brėjų, pro Greystownus. Visi tie man miestai yra gerai žinomi, todėl man čia ne naujiena. Vėliau papasakosiu, kai nuvažiuosim į Brėjų, iš kur. Tai dabar per tos žolynus prilinda man čia dabar žolių per tą pievą. Va čia.
Dabar čia dar krapštysiu pusę valandos, taip džiaugiaus. Sakau, pirmą kartą taip anksti išvažiuosiu 7 valandą. Aha, dabar čia bus dar reikalų, kol iškrapštys to žolės. Kol čia krapščiaus, tai 2 dviratininkai važiavo pro šalį. Viskas gerai, sako, viskas, sakau, gerai, vis tiek sustoja. Kas atsitika? Niekas, sakau, biški žolės įlinda. Negali pravažiuoti ramiai, tai tik gerai, aišku, gal pagalbas reikia, pavyzdžiui, man čia. Sustojau biškį perkast, papusryčiaut, nes ten pievai nieką nenorėjau valgyti iš visą. Biškį kavos, sumuštinį pasiėmiau. Iki Drohedas dabar davažiavau tuo miestelį ir dabar man iki Dublino liko 45 kažkur kilometrai. Nu, plius minus. Tai čia pavalgau biškį. Gal daugiau nebestosiu, nebent da išalgsiu, da turiu snikerį kokius suvalgysiu, pasižiūrėsiu. Važiavau prie žymiausio Dublino objektą turbūt. Daugiau nežinau, čia daugiau tie namai visokie seni, da kažkas. Tai prie Spyglę. Tokį pasistatė airiai, vidury Dublino centrą. Nežinau, kiek iš čia metrų yra, parašysiu apačioj, kiek iš čia yra, bet žodžiu, tokie. Tai čia va centrinės gatvė, tokia jau. Žmonių milijonus, turistų milijonus irgi žiauru. Gerai važiuoju po biškį pro miestą ir iš miestą. Nes čia tam turistinė, čia ne kažką.
Grafton Street. Čia tokia kaip bulvaras, panašus Šiauliuose kaip Kaune Laisvės alėja. Čia visokie tai dainininkai dainuoja ten, da visokie klounai čia aplinkui visokie tai būn. Tai čia tokia labai populiari gatvė Dubline. Coffee black in my bed. You're too sweet for me. Strong, but my knees are wanting to stand in your arms without falling to your feet. But I set fire to the rain, watch it pour as I touch your head. Starting out, I cared about what you said, but now I doubt. Pasiskambinau tetai, pas kurią važiuoju, jis sakė dirb. Ten dirb viešbutį, užsuksiu į darbą, vis tiek man pakeliui, o tiksliai per mano maršrutą eina jos viešbutis, užsuksiu, aplankysiu, kol dar, kad nereiktų laukti ilgai, kol grįš iš darbo. Nu, labutis. Nu, kaip tu? Gerai. Gyvas? Važiavau miestelį Brei. Tai trumpą istoriją tuoj papasakosiu. Tai aš čia Airijoje, tam Brėjaus miestelį gyvenau virš 10 metų. Ir prieš 7 metus jau grįžau į Lietuvą visam. Tada po 7 metų ne su lėktuvu atskridau pirmą kartą, o su dviračiu atvažiavau. Tai va, faina visai. Važiuosiu į pajūrių, pažiūrėsiu pro pajūrių, pralėksiu biškę ir važiuosiu toliau. Prisiminsiu senus laikus, kai čia leisdavau pajūrį.
Tiek myniau kalną. Ir dabar per minutę tuoj būsiu va ten. Jau taip pusę nuvažiavau, nurėdėjau, bet sustojau dar pasigrožėti. Biškį vaizdu. Ir būsiu pačioj tenai. Atvažiavai. Nu kaip fainai. Viskas, varom. Čia mes turėjom tavęs laukti, tu mūsų laukė. O, aš paaugęs? Va, matau, broliai. Nu. Atsikabink, pasisveikink, šitiek važiavo. Mūsų tokia kokia didelė, ne? Nu ką, baigiu savo kelionę. Čia būdams Airijai, čia mano galutinis tikslas šitos kelionės. Tai ką, per aš kiek nuvažiavau dabar šitą kelionę? Nuvažiavau 3825 kilometrus. Pravažiavau 7 šalis, tai Lenkija, Vokietija, Nyderlandus, Belgija, Prancūzija, Didžiąją Britaniją ir dabar galutinis tikslas Airija. Išleidau 1700 eurų. Čia neskaitant čiužinę, kur pirkau, striukės. Tik tais maistui, keltam, viešbučiam ir tiem visiem. Ir dabar noriu pasakyti, dabar 100 km, kiek dviratis kaip mašina benziną kažkiek 100 km tai aš paskaičiau 100 km, kiek aš išleidau. Išleidau 44 eurus 100 km. Be to, numečiau 13 kg. Tai 100 km mano svorę dviratis pasiėmė 339 gramus. Kiekvieną 100 km aš po 339 gramus numečiau. Į dieną važiuodams aš vidutiniškai 85 km įveikiau. Važiavau 48 dienas, čia su poilsio dienom. Be poilsio 45 dienas. Nu tai va, tiek vat šitos kelionės žinių. Nu tai ką dabar, kad jau atvažiavau čia prie jūros, tai būtų kažkaip keista, jeigu aš neišsimaudyčiau to jūrui. Čia net vasara yra šalta maudytis iš tikrųjų, bet jau kad jau tiek atmyniau, tai jau reikia eiti išsimaudyti į Airijos jūrą. Nu ką, bandysiu. Wow! Aš jūroje! Šaltas vanduo, šaltas vanduo. Ajajaj.
Nu ką, viskas. Išsimaudžiau. Ir ką, noriu aš jums visiems padėkoti už tiek peržiūrų, kad jūs tiek daug žiūrėjot, tiek daug laikinot, prenumeravot. Puiku, kad kažkam patiko mano kelionė. Man tai labai patiko, tiesiog puikiai kelionė. Buvo tiek daug visko pamačiau naujo. Ir naujų kelionių dabar artimiausiu metu tokių didelių tikrai neplanuoju. Gal kur nors po Lietuvą. Kelias dienas kur nors išvažiuosiu, gal dienai, gal dviem. Matysiu, kaip bus, dar vasara nesibaigia. Nu ir ką, dviratis keliausi dėžę, į Mikriuką ir Lietuvą, o aš į lėktuvą ir parskrisiu į Lietuvą. Tai ką, iki naujų kelionių, iki naujų susitikimų, iki. Ačiū visiems.